Gruodžio 22 dieną Plungės akademiko Adolfo Jucio mokykloje vyko renginys Plungės regbiui 45. Renginyje dalyvavo daug garbių svečių bei šios sporto entuziastų. Regbis tai sportinis žaidimas, turintis futbolo, rankinio, lengvosios atletikos imtynių elementų, ugdantis ištvermę bei komandinę dvasią. Susirinkusius renginio dalyvius pasveikino regbio treneris, Plungės regbio klubo įkūrėjas Ričardas Skrinskis. Sukvietėm visus čia į tą sambūrį, susijimą, visus, kas mums padeda, su ko bendraujam, su ko dirbam, pagerbti vaikus, pasidžiaugti rezultatais, padėkoti tėveliams už pasitikėjimą, kad jie patikė auginti savo vaikus, auklėti mums patikė. Ir norėčiau padėkoti tiem labiausiai, kurie pradėjo Plungėje regbį. Ričardas Skrinskis padėkas įteikė Plungės regbio rėmėjams. Plungės lopšelių, darželių ir raudonkepuraitė. Ir artimiausių kaimynų, lopšelės darželės Rodungė praeitė, nuoširdžiai sveikinam jūs su tokio gražaus ir gana jauno jubilėjos proga. Ir šią progą ypač norėtųsi padėkoti gerbiamam treneriui Ričardai jums už tai, kad ne tik ugdot mūsų mažuosius regbininkus, bet kartu mums padedate vystyti jų, kaip sakant, jų valią, jų komandinį darbą, jų bendradarbiavimą ir aišku charakterį. Ačiū, mes tikimės ir tolesnio tokio bendradarbiavimo. Myli, jūs myli ne tik mūsų vaikai, bet ir auklėtojus. Ačiū Jums. Lietuvos Respublikos Seimo nario Jono Varkalio padėjėjas Algirdas Pečiulis ir Plungės rajono savivaldybės mero Audriaus Krišonio patarėjas Gintautas Vaitkevičius padėkas įteikė Plungės regbio pradininkams ir žaidėjams. Minimo ženklelį tiem, kurie pradėjo Plungės regbį. Tai nuo mero regbio pradininkui, tam legendai ir aš įgiuosi didžiulį ovaciją iš jūsų, tai Gintarui Medeliui. Taip pat. Regbio sporto pradininkui, treneriui, kolegai, Edvardui Zeniauskui. Taip pat regbio sporto pradininkui Plungiai Antanui Kryžiavičiui. Lietuvos regbio suaugusiųjų rinktinės komandos žaidėjai Artūrui Rachimovui. Jaunosios legendas, kurie dar šiandien plakį nevienam dar į dugdą įvers pasaulyje. Nepabėgai, Artūrai, mes dar sakėm, darysim nuotrauką. Edvardas, tai mūsų tas raštininkų sportai, kuris turbūt istoriją parašęs apie Plungį, manau, kad nereina tuomet galės sudėlioti. Taip pat, Lietuvos regbio suaugusių rinktinės komandos žaidėjui padėka nuo mero Mindaugui Norvaišui. A jūs jaudinti kapsalį lingovinas, kad tai vyra? Taip pat Lietuvos regbio suaugusių rinktinės komandos žaidėjui Edvardui Žiliui. Edvardai, tu nemok ronką, nemok. Mes žinom ir siekiam visas tas būtent akimirkas, kad rasvės praleidot rinktinę. Taip pat regbio sporto pradininkui Plungė Edmundui Jonušui. Čia tai teks turbūt perduot Vytautui Jasui. Taip pat pradininkui Vytautui Alimui.
Ir taip pat vienam iš pradininkų Zenonui Daukšai. Taip pat vienam iš pradininkų Julijonui Ronzai. Vis dėlto kautasi buvo užplungę. Ir taip pat vienam iš pradininkų Povilui Dovidauskui. Vienam iš turbūt seniausių pradininkų ir anksčiausių pradininkų taip pat Kazimierui Kazragui. Aš žmogus tikrai likau prispaudę, iškelti prie lovas, bet sakė, palsėsiu, po kalėdų atesu pats.